Umami skonis. Labas rytas visiems, su jumis Umami skonis, Agnė Grigaliūnienė, ir šiandien mes praleisime rytą, kaip čia pasakyti, energingai ir motivuotai. Dėl to, kad mūsų studijoje yra, nežinau, ypatingai jaunasis žiūrovas ir klausytojas iš karto atpažins Arthur Swan. Labas rytas. Labas rytas. O šiaip, kai kalbėjom, kaip čia dabar Arturą pristatyti šiandien mūsų laidoje, tai tarkim, tai yra sveikos, netarkim, tai yra sveikos gyvensinos ekspertas ir verslininkas, taip? Visiškai teisingai. Tai verslininkas daugiau ar sveikos gyvensinos ekspertas? 50-50, netgi mano verslas turbūt tai susijęs su sveika gyvensina. Aha, jūs dabar, vat, jūs turbūt jau mūsų išgirdote, apie ką mes kalbėsime. Iš tikrųjų, čia jūs galite paklausti, prie ko čia umami, prie ko čia skonis, bet aš jums noriu priminti, kad mano laida yra apie sveiko gyvenimo, sveikesnio gyvenimo būdo ir sveikesnio kūno gerąją to žodžio prasme kultą, ir nesinori, reiškia, nueiti į kraštutinimus, kaip mes su jumis kalbėjome ir prieš laidą. Bet iš tikrųjų norisi priminti žmonėm, kad sveikesniems ir žvalesniems būti visą laiką smagu. Pradėsim nuo to, kad aš jūsų paklausiu vieno dalyko, ką jūs man jau pats ir prisipažinot. Jūs 25 metų svėrėte 59 kilogramus, ar mažiau dar? Prasidėjo viskas nuo 57, tai... Vieš, pati merginos kaip pavydė. Nu jo, tik vaikinai turbūt tikrai nepavydė. Bet taip, atrodžiau kaip mergaitė, iš tikrųjų labai labai buvo lieknas. Ir, bet tai man netrukdė siekti savo tikslų. Tai buvo tiesiog fiziniai tokie dalykai, į ką aš iš tikrųjų nekreipiau dėmesio. Bet tuo metu kaip tik prasidėjo tas toksai sporto klubų kultas, to gražaus kūno kultas, pradėjo filmuose labai dažnai akcentuoti tą tokį užsportuotą kūną. Nepykit klausytojų, kačiokai buvo tokie, taip, jo, toks žodis. Taip. Ir aš tada žiūrėjau ir aš galvojau, vat ir aš taip gal ir norėčiau, bet tik pasižiūrėjęs į veidrodį, mačiau, kad visai netaip atrodo. Ir tada pabandžiau nueiti sporto salę. Tai va čia buvo mano pradžia 25 metų, aš negalėjau padaryti nei prisitraukimo, nei prabėgti, valgiau aš visiškai nesąmonės, valgiau vieną, du kartus į dieną, nesveiką maistą, nu, žodžiu, buvau 360 laipsnių priešingybė negu dabar esu. O kodėl jūs nusprendėt staiga, kad jums vat, visą tai trukdo, tas lieknumas ir norite kitos kūno konstitucijos ir kitaip gyventi? Iš tikrųjų, mūsų gyvenime su tėčiu atsitiko tokia nelaimė, jog mama man būna 21, mirė nuo plaučių vėžio. Ir daug iš tų dalykų, kas iš tikrųjų privedė ją prie tos ligos, tai buvo tas būtent sėslus gyvenimo būdas. Jinai turėjo prieš tai ir kelias išvaržas, nes nejudėjo, nesportavo. Ir kažkaip tai praėjo tie gal 4-5 metai ir aš pagalvojau, gal man reikia kažką keisti savyje. Bet to pats jaučiausi rytais blogai, kažkaip temo akysė, ir kažkur aš perskaičiau. Ir man tiesiog pasakė net vienas mūsų šeimos draugas, sako, tau reik sportuoti. Sako, tie, kas sportuoja, tai ir geriau jaučiasi, ir vyrui reikia būti stipresniam. Ir jis man nu, aš iš kartų jūs pertruks ir moteriai reikia būti stipresniam. Manau, kad taip, su mumis sutiktų ir jūsų žmona. Būtinai, būtinai. Ypatingai moterim reikia raumininės masės. Taip. Ir jisai man padovanojo sportinį kostiumą. Ir aš, kai gavau tą sportinį kostiumą, aš galvoju, va, nu va, čia bus mano pradžia. Ir aš išbėgau pabėgio, tai po pirmo kilometro aš padusau ir supratau, kad reikia kažką daryti. Ir va tada tiesiog užsirašiau į sporto klubą, bet man mano tėvukas pasakė, sako, jeigu eisi, tai minimum metam. Nes jeigu tu nueisi keliam mėnesiam, tai taip ir sustosi. Pribėgom. Tai, nu, kaip dažniausiai visi va, sausio mėnesį pradeda, iki vasario vos detempia ir ai, sunku. Na ir čia buvo mano pradžia, tai aš labai labai stipriai užsikabinau. Bet... Dar prieš pradžią truputėlį apie motivuotus atletus ir taip šiandien daug kalbėsimės, bet prieš pradžią jūs tokį turėjote, kiek žinau, jūsų veikla buvo labai tokia, na, romantiška. Labai. Dirbote su laikrodžiais. Taip. Taip? Su juvelyrikai ir labai prabangiais. Liko meilė, ar dabar tai hobis, ar dabar dar vis tai darbas, ar kaip čia dabar yra? Na, dar turiu labai labai pastovių senų klientų, su kuriais tenka padirbėti, bet turbūt ir laikai pasikeitė, atsirado naujos technologijos, labai stipriai pakeitė tos šveicariškus prabangius laikrodžius, tai po truputį nuo to atitrūkau, bet aš visą laiką gyvenime sekiau veikti tai,
kad nereiktų eiti į darbą, bet tu lyg ir dirbdamas nejaustum, kad tu dirbi. Ir va šitoj vietoj pas mane atsirado prieš 5 metus motyvuoti atletai, kurie ir buvo susiję su sportu ir su mityba, nes aš į tą sportą ir mytybą taip pasinėriau nuo 25. Aš turbūt darbe per laisvą minutę aš visą laiką skaitydavau kažką tai apie sportą, apie mitybą, aš gamindavau visokius sveikuoliškus receptus. Ir vėliau norėjau pradėti dalinti su kitais. Čia dar truputėlį sustokim iš kart klausimas. 25 metų pradedat sportuoti, taip. Pirmas kostiumas pradedat bėgioti, taip. Su tėčiu pasitarėt, kad vis dėlto reikia metam ir taip toliau ir taip toliau. Kokia laiko atkarpa buvo nuo to, reiškia, nuo aistros pradžios sportui ir sveikesniam gyvenimo būdui iki to, kad jūs supratot, kad iš viso tai gali tapti jūsų kasdienė veikla ir duona, reiškia, veikla, iš kurios valgote duoną? O, tai čia negreit. Aš net turbūt prieš 5 metus, kai kūriau motyvuotus atletus, aš nesijau tai su savo kažkokiu darbu. Tai buvo daugiau hobis. Ir galimybė kitus motyvuoti savo pavyzdžiu. Nes aš sportuodavau 6 ryto prieš darbus. Nes aš dirbau parduotuvėje, kuri dirba nuo 10 iki 7 vakaro. Tai sportuodavot nuo 6 iki 9 ryto? Ar taip, ir tada važiuodavau. 3 valandas? Nu, ne 3, 2 valandas. 4-5 kartus per savaitę, taip. Ir tiesiog būdavo žmonių, kurie sakydavo, klausyk, kaip tau pavyksta, tu žiūrėk ir rezultatų kažkokio pasiekė, bet tu gi dirbi visą dieną ir dar šeštadieniais dirbi, kada tu spėji, kaip tu spėji pasigaminti maistą. Ir aš pirma draugam tai pasakodau, galvoju, tai kodėl aš negaliu platesnei auditorijai to papasakot, juk yra Facebookas. Ir va taip ir viskas prasidėjo. Ir tada eigoje jau aš pradėjau mokytis daugiau ir tų pačių mokymų lankyti ir baigiau edukologijos universitetą būtent trenerio licenzijai. Ir va tada jau gal tai ir pavirto jau daugiau į darbą. Ir prieš 2 metus jau aš visiškai išėjau iš laikrodžių verslo ir pradėjau dirbti tik tai su sveika gyvensena. Mes kaip suprantat, jeigu valgot kokį nors bulkutę dabar riebę, tai dabar mes pakalbėsime, kas yra sveikesnė gyvensena ir galbūt kai kuriems iš jūsų sugadinsime nuotaiką. O gal visai ir ne. Gal nesugadinsime. Tikiuosi, kad ne. Motyvuoti atletai, pavadinimas, kuris man labai patinka. Kaip jums atrodo, ar gali būti nemotyvuoti atletai? Ar gali atletai būti nemotyvuoti, taip sakant, taip? Labai pavargę, nebent. Po treniruotės. Taip, po treniruotės. Bet iš tikrųjų šitam pavadinime turbūt ne tiek apie atletus, bet tie atletai yra paprasti žmonės ir tos motyvacijos dažniausiai trūksta dėl to, jog mes užsibrėžiam per didelius tikslus. Ir reiktų tiesiog žmonėm užsibrėžti trumpesnius, realesnius tikslus, kuriuos būtų ganėtinai lengva pasiekti. Na, pavyzdžiais, kad tarkim, žmogus sveria 140 ir jisai sako, aš noriu sverti 80. Nu, faktas, kad 60 kg numesti yra labai sunkus darbas. Tai gal pradėkim nuo minus 10 kg. Vat kai pats sieksiu minus 10, tada išsikelsiu naują tikslą. Mažesniais žingsniais. Arba ten, tarkime, žmogus nori pradėti sveikai maitintis. Sveikai sakysiu kabutėse, nes iš tikrųjų linkęs neiti į kraštutinumus ir nenoriu sakyti, kad yra sveikas ir nesveikas maistas. Yra galbūt ten perdirbtas, hidrintas maistas. Jo, yra grynas ir negrynas maistas. Yra grynas ir negrynas. Tai kiekvienas maistas savo vietoje yra geras ir blogas. Tai tarkime, išsivalyti kažkokių produktų, tarkim, mažiau cukraus. Vat jau yra tikslas, ane? Ir per mėnesį pasižiūrėti, ar jisai sugebės be to cukraus gyventi. Bet čia dar labai svarbu pasakyti, kad aš kadangi pati atsisakiau daug cukraus, nesakau, kad viso, bet didelės dalies, tai cukrus lypi realiai visur mūsų gyvenime. Visur. Ir taip svarbu žiūrėti į etiketes ir bet ką kaimi, nes va čia turbūt, jeigu dar klausytojas turbūt girdėjęs tokį gryno ir negryno maisto pavadinimą, šiaip man patiko labai vienas mano konsultantas, mano mitybo sakė, principe, grynas maistas yra tai, kas dažnai yra nesupakuota. Žuvis, mėsos gabalas. Iš ko gali pasigaminti? Jo, iš ko gali, ir kur nėra kažkokių ekstra daug, reiškia, sudėtinių dalykų. Kiaušinis, avokadas. Ir taip toliau, ir taip toliau, ar ne? Ir tada iš karto mityba išsivalo, pasidaro labai labai švari, graži, ir tada tu tiesiog, aišku, esi priverstas praleisti laiko virtuvėje. O mes labai labai skubame, mes tingime, žmonės iš tikrųjų brangina labai dabar savo laiką, bet nebrangina sveikatos. Ir jie... Kažkuria prasme nebrangina savo laiko žemėje. Taip, ir jie verčiau suvalgo tą
perdirbtą pusfabrikatį, negu paimtų ir 15 minučių skirtų maisto gamybai. Mm. Tai čia yra čia turbūt didžiausia problema. Tai vat tie tokie maži tikslai, jie iš tikrųjų kur kas yra geriau siekiant rezultato, negu užsibrėžti kažkokius tai 2 metų tikslus, nes nu, per 2 metus gali daug labai ko įvykti ir tu to tikslo greičiausiai nepasieks. Man labai patinka, kad jūs į dalykus žiūrite paprastai ir dar ir neradikaliai. Aš pacituosiu jūs ir dar jūs esat labai atviras. Jūsų tinklapyje yra rašoma, dabar cituoju, nepaslaptis, kad esu labai užsispyręs ir atkaklus žmogus. Gal tai jaunystės nuoskaudos, bet jei ir taip, tai aš dėkingas vaikystėj, nes tai padėjo man šiandien. Todėl jei turi vidinio skausmo, sportas puikus būdas įrodyti tas, kas tu esi iš tikrųjų. Patikėkit, žinau, ką reiškia būti tuo, kuris buvo skriaudžiamas. Kokios skriaudos? Nu, turėjau mokykloje problemų su patyčiom, bet jos iš tikrųjų išsisprendė, kai pradėjau studijuoti universitete, o sportas buvo ta mano tokia užklasinė veikla, kurioje aš galėjau save kažkaip tai realizuoti. Iš tikrųjų, vyrui turbūt, na, ir merginai, ir moteriai yra labai labai... Dabar šiais laikais reikia labai žiūrėti lygiau. Jo, bet, nu, aš tiesiog, kai aš esu vyras ir aš sportuoju labai fiziškai sunkiai, dažniausiai merginas mano profilį žiūrėdamas galvoja, o ne, aš taip tai negalėčiau, arba tai yra ne moteriška. Nors yra ir merginų, kurios sportuoja jėgos sportą, tai yra tikrai, tikrai populiarus sportas. Bet man buvo sportas tokia išaiška, kur aš nueinu ir esu pats su savim. Ir aš pastebėjau, kad aš fiziškai stiprėjau, pas mane atsirado daugiau pasitikėjimo savimi ir man sportas tai buvo tikrai toks kaip ir vaistas ir pakeitė mano gyvenimą. O jūs apskritai dabar, vat, kalbant, jeigu apie jūs kalbant, jūs savo tokius tikslus išvaizdos ir sveikos gyvensenos ir maisto balanso esate pasiekęs ar ne jūsų galvą? Ar čia yra amžinas procesas? Čia yra iš tikrųjų turbūt amžinas procesas, jeigu kalbėsime apie žmonės, kurie jau į tą yra įnykę, tai jiem niekada nebus pakankamai. Visą laiką bus kažkas blogai, ne? Taip kaip aš esu jėgos sporto atstovas, tai man visą laiką svarbu skaičiai, kokius aš pakeliu sporto salį. Ką pakeliat? Ne tiek, kiek kūno išvaizda. Na, sunkiai. Atlieku 2 veiksmus, tupiu ir traukiu. Tai pasakykit, ką pakeliat, ką iškeliat? Tupiu su 180 kg, traukiu 220. Tai kol kas tokie, čia mano pradiniai skaičiai. Dabar kaip tik ruošiuosi kitiems skaičiams. Tai vat, bet... grįžtam prie klausimų. Taip, taip. Jūsų amžinas procesas, kai visą laiką negana. Na, aš turbūt eigoje labai pakeičiau savo požiūrį. Aišku, pradžioj pas mane buvo tas tikslas atrodyti gerai. Dabar aš žiūriu į save, ar aš ten plus 2 kg ar minus 2, man atrodo, aš vienodai atrodau ir man visiškai kitur. Turbūt su amžium tiesiog ta išvaizda tapo nebe tokia svarbi, tikslai kitur. Verslas, darbai ir pats tikslas sporte atsirado visai kitas. Bet tai nesakau, kad atrodyti gerai yra blogas tikslas. Nes mano atveju aš visą laiką žiūriu kelis dalykus. Tai aš žiūriu, kad aš būčiau fiziškai stipresnis visą laiką. Ir aš darausi kraujo tyrimus kiekvienais metais ir žiūriu savo sveikatą. Tai yra pasitikrinu kepenis, inkstus, širdį, atlieku kraujo tyrimus, hormonus, jeigu viskas yra gerai. Ir tada jau jūs būtent... užsibrėžėt 300 kilogramų. Ne, svorio atžvilgiu, bet čia žinot, kai žmonės sako, Artūrai, bet tu valgai picas, tai kur čia ta sveikata? Aha, jo, dar prieisim prie šitą klausimą. Tai aš visą laiką sakau, nu žiūrėkit, aš neturiu viršsvorio. Aš gerai atrodau, aš gerai jaučiuosi, aš gerai miegu, aš valgydamas taip turiu puikius kraujo rodiklius, mano širdis yra super, kepenys inkstai tvarkoj. Kur bėda? Nu, man tai yra pagrindiniai rodikliai sveiko žmogaus, ne? Jeigu eitume į kraštutinumus jau tenai, žiūrėtume super, super kažką tai tenai, tai gal atrastume, kas yra blogai, bet, kaip sakant, bandom gal neieškot ligų. O tu, aš kaip suprantu, esate atsisakęs alkoholio? Visai ar... Ne visai. Aš nuo 27 metų, ko esu visai atsisakęs, tai rūkimo. Ir rūkimas tai buvo turbūt tokia viena didžiausių klaidų, kurią pradėjau, nes žinant mano mamos istoriją, jog jinai mirė būtent nuo plaučių vėžio, tai
O aš ir pradėjau rūkyti po mamos mirties, kas buvo keista. Paradoksalu, sakyčiau. Taip, bet 27 metų visiškai mečiau rūkyti ir mečiau tiesiog per vieną sekundę. Išėjau, užsirūkiau, pagalvojau, kam aš tai darau, išmečiau pakelį ir daugiau nepaėmiau ne vienos cigaretės. Mhm. Čia, kai žmonės sako, kad negali mesti, tai va tiesiog įvyko taip. Mesko. Čia ir dabar. Taip, tiesiog nereikia čia mesti po vieną, mažinti nieko, imi ir meti. O su gėrimu tai visiškai tiesiog gyvenimo būdas pasikeitė ir man tai trukdė mano aktyviam gyvenimo būdui ir dabar būna, kai susitinki ten, va nauji metai, ne, mhm. tai šiek tiek išgėriau ir man jau viskas, 3 dienos iš nurašytos, kad yra šiek tiek išgėriau, bet man jau sunku sportuot, man jau blogai miegot, aš blogai jaučiuosi, bet to turiu problemų su skydliaukė, tai man iš viso peilis ir tiesiog dėl to, kad aš blogai jaučiuosi, aš net nenoriu. Mhm. Ir tai nereiškia, kad aš sakyčiau, jog aš prie kalėdų stalo ten su tėvais negaliu pakelti vyno taurės, bet tikrai aš nepiknaudžiauju ir man tai netrukdo gyventi. Bet kas čia yra valia? Tikslas, meilė sau tikroji, kas čia yra? Nes čia taip iš šono atrodo, kad jūs iš tiesų daug atsisakęs, bet kai jūs kalbat, tai atrodo, kad nieko jūs šiandien atsisakėt, aš gyvenu taip, kaip aš noriu, nes man patinka tą, ką aš darau. Nu, bet iš tikrųjų, kai vertini tą jausmą kitą dieną, mhm. ir tu jautiesi labai blogai, ir tada grįžti atgal ir galvoji, kad būtent dėl to jautiesi blogai, kad vakar buvo ten valandą linksmiau mm-hmm. Su alkoholiu, tai tiesiog pasveria ant tų svarstyklių, kas yra geriau. Tai čia kiekvieno asmeninis reikalas. Aš savo gyvenime tiesiog labai labai riboju dėl pojūčio ir blogos savijautos kitą dieną. Esu atradęs tokių gėrimų, kaip baltas vynas, pavyzdžiui, mhm. kuris man yra ganėtinai skanus, geras vynas prie gero patiekalo, tai aš neskaitau, kad kažkoks mažas kiekis tai yra gėrimas. Leidžiasi savo pusę taurės. Taip, aš nesakau, kad leidžiu. Jaučiu. Čia kaip žinot su saldumynais. Mhm. Ane, tai... A, tai klausykite, dabar apie tai pakalbėkite. Pakalbėkime. Aš nuėjau jūsų paskyrą motivuotų atletų Instagrame ir pasižiūrėjau, tai ten jūs ir su tort, į galvą į tortą įbedęs ir pisas pasidėjęs. Tai kaip čia dabar suprasti? Saikas. Taip, bet saldumynus valgot ar visai nevalgot? Taip, valgau, nes kitaip būtų labai sunku atsistatyti po treniruočio. Didžiausia klaida, kurią žmonės daro... matydami būtent to žmonės, kurie aktyvus yra, mhm. ane, ir sako, palauk, tu gi sportuoji, kaip tu gali valgyti cukrų arba ten, kaip tu gali valgyti greitą maistą. Tai aš sportuoju, bet jeigu tu sėdi ir nesportuoji, tai atvirkščiai tu tikrai negali valgyti. Taip. Tai netgi nesportuojančiam žmogui, šiaip pagal Pasaulio sveikatos organizaciją, suaugusiam žmogui reikia apie 25-30 gramų cukraus per parą. Mhm. Čia su pridėtiniu ir nepridėtiniu mhm. cukrum. Sportuojančiam žmogui nuo 50 iki 70 gramų. Todėl, o tai ką reiškia tas sportuojantis? Na, tai yra tikrai labai fiziškai aktyvus. Tai reiškia, nu, jeigu tu nueini į sportą 4 kartus į savaitę, tai tikrai tu ten sportuoji ir pavargsti ir aktyviai leidi laiką. O nekalbi su drauge prie bėgimo takelio. Arba neini ten. Kaip aš kartais, pavyzdžiui, padarau arba neinu. Nuėjimas į sporto salę nesiskaito, kad sportavai. Gaila. Tai va, tai atsistatymui šioje vietoje cukrus ganėtinai svarbus. Mhm. Ir yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, po treniruotės jiems svaigsta galva, jaučiasi blogai, tenai negali atsistatyti, mieguistumas atsiranda mhm. dėl to, kad neduoda pakankamai tų maistinių medžiagų, kurių reikia po treniruotės. Tai šioje vietoje cukrus labai greitai atstato, tai yra greitas angliavandenis, greit papuola į kraują ir tada iš karto žmogus geriau jaučiasi. Bet ir kadangi mes kalbam apie sveikesnį gyvenimo būdą ir apie sveikesnį sielą, dušę ir kūną, cukrui galbūt nelygu. Ar tu valgysi, tarkim, ten riebų pienišką šokoladą, nu, jeigu mes galvojam ten, tarkim, apie produktą kaip šokoladas, ar ne? Ar tu valgysi, pavyzdžiui, 80% juodą geros kokybės šokoladą? Ne, tai čia dar ir kiti ingredientai labai svarbu. Kokie? Nu, tai vat, pavyzdžiui, 80% šokoladas, tai jisai jau neturi ten tiek cukraus. Daug cukraus, ja. Tiek daug ten galbūt hidrintų riebalų, jisai natūralesnis, daugiau kakavos turi, ne? Taip. Jau tas pieniškas šokoladas turės daugiau priedų, kad jisai būtų skanesnis. Mhm. Tai reiktų žiūrėti ir kitas sudedamasis dalis, bet šiaip, jeigu iš tikrųjų, tai kai sako tenai, medus sveikiau, arba tas ar tas. Tai sveikiau ar nesveikiau? Jeigu žiūrėsime iš cukraus pusės, mhm. tai cukrus yra cukrus.
Ar tai yra fruktozė, ar tai yra gliukozė, ar tai yra laktozė, visi yra cukrai ir jie kelia insuliną. Ir jeigu mes bandome numesti svorį, tai viskas atsiriame tik į vieną dalyką, tai yra kalorijų deficitą. Ir žmogui yra svarbu... Labai mane liūdinat. Liūdinat ir daug žmonių, kurie dabar klausia. Bet žinot, taip atrodo, kad liūdna, bet iš tikrųjų neliūdna dėl to, kad tu gali sau leisti suvalgyti ir tą patį snikersą, ir tą patį, nežinau, torto gabaliuką. Tiesiog aš visą laiką stengiuosi per savo seminarus arba savo klientam paaiškinti per pinigų prizmę. Sakau, žiūrėk, tavo kaloražas ten, tarkime, nežinau, yra 2000 kalorijų, ne? Ir, tarkime, tu uždirbi į metus 30 tūkstančių eurų. Nu ir va tu sakai, Artūrai, aš noriu tų snikersų kiekvieną dieną. Nu va žiūrėk, tu uždirbi 30 tūkstančių eurų ir tu nori Ferrario. Nu tu gali sau leisti Ferrari ar negali? Nu gal ir gali sau leisti Ferrari išsimokėtinai, bet tada tau reikės labai stipriai pasispausti ir tada nieko iš vis neturėti daugiau, tik tai tam Ferrari miegos ir gyvensi. Ne? Tai lygiai tas pats su tavo kalorijom. Nu tu labai nori to torto, bet jeigu tu jį suvalgysi, tai reiškia tau tą dieną reikės labai daug ko atsisakyti. Ar tu esi tam pasiruošęs? Nes tu greičiausiai būsi alkanas. Man tai padeda, tai žinot, kas kardio pratimai, kur tu darai ir kartais kalorijas rodo, kiek sudeginiai. Tada pasižiūri, kiek tam šokoladukė kalorijų ir tada prisimeni kardio pratimą. Per sunkiai dirbau. Per sunkiai dirbau, jo. Irgi motivacija, jo, viskas, jo, motivuota atletė. Klausykit, padarykim nedidelę pertrauką, jeigu valgot bulkutės, padėkit į šoną, nes mes grįšime po nedidelės pertraukos ir kalbėsime apie dažną ir dažnai pasitaikantį mūsuose svorio arba per didelio stambumo neigimą su mano šiandienos pašnekovu Artur Svon, arba kitaip sakant, sveikesnės gyvenimo, sveikos gyvensenos specialistų ir verslininkų. Iki greito. Umami skonis. Labas rytas, dėkit bandelės į šoną. Mano studijoje šiandien yra Čiagnė Grigaliūnienė, Umami skonis, ir mano studijoje labai skaniai, paprastai ir atvirai kalba Artur Svon, kitaip sakant, sveikos gyvensenos specialistas ir verslininkas Artūras, ir šiandien jis mums sako, kad ko gero, kad tiek cukraus, kiek mes paprastai norime suvalgyti, mums suvalgyti nereikėtų. Aš jums rodžiau savo prieš ir po nuotrauką, kuomet aš pati siekiau ir dar vis siekiu didesnio, kaip sakyt, pokyčio į gerą ir, kaip čia pasakyti, mažąją, sveikąją pusę. Ar jūs sutiksit su manim, nes aš kai pradėjau, tai iš tikrųjų kurį laiką buvau truputėlį save taip užsimigdžiusi, kad viskas yra gerai. O svoris buvo ženkliai didesnis negu šiandien, aš paprastai viešai neoperuoju skaičiais, bet praktiškai aš savęs nusimečiau nuo savęs trečdalį. Tai kaip jums atrodo, ar tikrai mes linkę neikti, kad mes esam gerokai per stambus ir gerokai per sėslus? Nu, iš tikrųjų, tokia tendencija yra, nes pirmas dalykas, žmonės neigia dėl to, jog nenori keistis, kaltina stambius kaulus, storą odą, nežinau, senelius, prosenelius, ten genus viską, bet na, genetika gali lemti, nežinau, ten kelių kilogramų skirtumą, bet tikrai ne 40 kilogramų prieaugį, o dažniausiai tai lemia mitybos įpročiai. Ir problema tame, kad žmonės neigia, nes jie net neįsivaizduoja, kiek jie valgo. Jiems atrodo, kad jie nevalgo, bet greičiausiai gal jie valgo labai kaloringą maistą. Nu, tarkime, jeigu aš sakyčiau, kad aš valgo vyžinę košę, ane? Ir dabar skambėtų lyg ir aš sveikai valgo, ne, vyžinę košę. Bet jeigu yra susviestų grėtinėlę, cukrum. Bet aš kliento klausiu, sakau, o kaip tu gamini tą vyžinę košę? Va tada prasideda įdomumas. Tada riebus pienas, dar sviesto įdedu, tada sauja razinų, sauja riešutų, uogienės šaukšto, ir tada tu skaičiuoji ir galvoji, o kurioje vietoj čia avižos buvo? Nes avižų turbūt buvo 20 gramų. Tai reikia tiesiog galvoti, kiek ko mes valgome. Tai... Ir jūs labai teisingai pasakėt, kaip mes tai valgome. Būtent. Nes mes tą patį produktą galim suvalgyti labai, manau, kad daug ženkliai sveikiau ir galim suvalgyti ženkliai su marmaluota ir su painiota. Žymiai kaloringiau, negu iš tikrųjų galėtume pasigaminti. Tai šitoje vietoje, pavyzdžiui, aš asmeniškai
turėjau įvesti begalybę pokyčių savo gyvenime, kai pradėjau tuo užsiimti, nes mano tėvai irgi valgė namie ir su majonezu, ir kepė ten visokias vištienas grietinį, grietinėlės ir taip toliau, ir aš buvau taip mokytas, auklėtas, valgyti kiaušinienę su daktariška dešra, ten su juoda duona ir sviestu, bet aš po to mačiau, kad nu, tai niekur manęs neveda, rezultato nėra, ir tada aš, kai jau pradėjau mokintis ir domėtis ir matyti savo klientų, būtent ir girdėti jų pasakojimus, aš supratau, kame problema. Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, tai žmonės tingi. Tai yra lengviau yra numoti ranką ir pasakyti, kad kažkas kaltas, negu imtis darbo, nes jeigu žmogus, tarkime, turi 40 kg prieaugį, arba ten 30, nu čia tokie didesnė ne, variantai, tai aišku, jam reikia ilgesnį laiką mesti. Ir tai trunka. Mama, aš apie tai nori vakar. Dabar įsivaizduokim, kad mūsų klausytojas ir žiūrėtojas yra brandus ir jis nenori savo meluoti ir nori pradėti kažką daryti, jeigu jis turi viršsvorio arba norėtų tiesiog, nežinau, dailesnio, mažesnio, lengvesnio, žvalesnio kūno ir taip toliau. Sveikesnio. Tai jo, sveikesnio galų gale. Tai kaip pradėti? Kokia, tarkim, pagrindinė klaida daro žmonės, kurie staiga susivokia, kad vis dėlto ne, aš nenoriu taip toliau gyventi, aš noriu būti sveikesnis. Didžiausia klaida tai yra per daug visko iš karto daro. Pirmas dalykas, tai iš karto nustoja valgyti. Nu, įsivaizduokim, jeigu jisai buvo įpratęs valgyti 5 kartus ir labai labai riebiai ir sočiai, ir jisai čia dabar pradėjo valgyti vien salotas. Tai yra per didelis kalorijų deficitas. Kas darosi su kūnu? Su kūnu iš tikrųjų pradžio, aišku, svoris krenta, bet per kurį laiką kūnas adaptuojasi prie to mažo kaloringumo, tai vienas, o antras dalykas, su mažu kaloringumu ir su dideliu svoriu trūksta makroelementų, trūksta baltymų, trūksta gerų riebalų, pradeda trikti sveikata. Nuotaika kinta, miegas blogėja, gali hormoninė sistema pablogėti, iš karto žmogus jaučiasi blogai ir jisai sako, bloga mityba. Aš tada jaučiausi geriau, kai valgiau sočiai. Tai aišku, kai tu surinkai reikalingus makro elementus ir dar krūvą nereikalingų, bet tu vis tiek jo surinkdavai, ne? Ir valgiai sočiai, tai aišku, tu buvai laimingesnis. Bet jeigu mes valgytume gerai ir surinktume tuos pačius reikiamus elementus, tai mes irgi gerai jaustumės. Ir svoris kristų. Iš karto pasakykit, kokios yra jūsų galva ir pagal jūsų patirtį pagrindinės teisingesnės arba teisingos mytybos taisyklės. Pakankamai baltymų. Vėl jūs kišit man tą savo ne grietinėlę, o krūtinėlę. Ne. Čia atėjo savo krūtinėlių nekišiu. Bet čia atėjo iš to, žinot, kultūristų pasaulio, kai visi įsivaizduoja sveika mytyba, tai yra ryžiai, brokoliai ir vištiena. Tragedija. Tai nėra gerai irgi, tai yra per didelis kraštutinumas. Ne, yra raudona mėsa, galima ir riebesnės mėsos suvalgyti. Ir varškė yra, ir kiaušiniai, ir kiaušinieniai, omletai išsikepti, varškės apkepą išsikepti, vėlgi tą patį varškės apkepą, kaip kepsime, ar su krūva cukraus, ar su mažiau cukraus, ar su miltais, ar su avižom. Arba su migdolų miltais, arba mano su migdolų. Atveju. Va būtent, taigi galima atrasti receptų, pasidomėti, investuoti laiko ir tą patį patiekalą pasigaminti labai skaniai ir sveikai. Procentaliai jūs galite išvardinti, kiek turi būti normalioj žmogaus mytyboj, pavyzdžiui, kasdieną? Ten, nežinau, proteino, baltymų ir taip toliau. Negaliu, nes labai priklauso nuo žmogaus. Kuo žmogus stambesnis ir turi daugiau viršsvario, jam daugiau baltymų reikės, tai yra mažiau baltymų reikės, kuo jis labiau atletiškas, ryškesnis, mažiau svorio turi daugiau, plus fizinė veikla. Jeigu jis labai yra aktyvus, reikės daugiau baltymų, kad atsistatytų. Gerų riebalų, tai sakyčiau, čia jau pagrindas visiems, tai 1 gramas pagal žmogaus kilogramus. Tai geriai riebalai, tai yra avokadas, riešutai, šalto spaudimo aliejai, žuvų taukai, pati žuvis, alyvogės. Nu, net tai, jeigu daug sveri, tai gal ir nieko. Nemažai reikia suvalgyti. Nemažai, taip. Bet čia atsiranda kitas, neskanu. Ir va, trečia problema, prie kurios priartėjom, tai yra skonio receptoriai. Žmonėm labai sudėtinga iš tikrųjų pakeisti savo gyvenimo būdą ir pradėti maitintis kitaip, nes jie yra pripratę prie skonio stirpiklių. Tai reiškia, visi padažai, visi pusfabrikačiai, greitas maistas yra pridėti skonio stirpiklių tam, kad žmogus grįžtų, valgytų daugiau.
Ir kai žmogus nutraukia visus šitus papildomus priedus, jam trūksta skonio. Aišku, kad taip. Ir tada prasideda ta bėda, jog sako irgi, va ta sveikesnė mityba, jinai visiškai neskani. Na ne, jinai yra skani, tai yra prieskoniai, yra žolelės, tiesiog pas mus skonio receptoriai atbukė ir mums atrodo. Mums reikia perlaužti save. Tai reikia tą mėnesiuką pakentėti. Ir tada tie skoniai atsivers ir bus viskas labai, labai skanu, gardu ir tvarkoj. Garai versus kepimas maisto? Aš čia irgi nesu kategoriškas, kaip žmogui patinka. Galbūt tik tai nekepčiau centimetro gylio aliejuje arba fritiūriniai, bet ant grilio kepti ar ant purškiamo aliejaus viskas tvarkoj. Paskutinis klausimas, kadangi aš pasinaudosiu savo tarnybinę padėtimą, aš pati laikausi, negaliu pasakyti, kad tokio griežto, toli gražu, negriežto keto mitybos principo, labiau tai yra iš viso jį miksuoju, jeigu taip galima pasakyti, su žemo angliavandenio kiekį turinčiu mitybą. Ką jūs apie tai? Aš šiaip sakyčiau, kad bet kuri mityba yra gera, jeigu jinai tinka žmogui. Tai reiškia, kad tinka tuo atžvilgiu, jog jisai gali jos laikytis ilgą laiką. Blogiausia, ką gali žmogus daryti, tai kaitalioti mitybas kas savaitę ir sakyti, kad ta mityba nepadėjo. Tarkim, ta pati keto, ne, tai į ketozį įeiti reikia 13-14 parų. Bet jo, aš ten jau apie... tikrai taip, keto. Tada reikia matuotis keto, matuot šlapimą, kiek tų ketonų yra ir panašiai. Nu, viena tai Lietuvoje, kurie tą daro, bet labai daug kas kalba, kad keto laikosi. Nu, nevelnio, ar aš tiesiog ir sakau visą laiką, ar artimai keto idėjai laikausi. Tai tada, sakykim, kitaip laikomės low carb. Low carb yra populiari dieta, nes, na, iš tikrųjų, tu gauni šiek tiek angliavandenių, gali tų angliavandenių padidinti tą dieną, kai, tarkime, tu turi labai didelę, nežinau, fizinį aktyvumą, ten, tarkim, kažkokia labai sunkia treniruotė. Ir tas dar angliavandenių ciklavimas irgi reikalingas, nu, kad būtų kažkokia užkrova raumenim, ne? Tai viskas yra tvarkoj. Jeigu žmogus gali to laikytis ilgą laiką, Jo, svarbiausia yra neatkritimo momentas ir kaip taip. Aš sakau visiems, kad, na, tarkim, turbūt, kad aš esu tokio labai žemo angliavandenių kiekio mitybos šalininkė ir keto, bet aišku, tai turi tikti, tu turi nesikankinti Būtent. Su savo kasdienybė. Tau Jeigu... turbūt skanu, gerai, lengva, gerai miegoti, visi tie pokyčiai tau turi būti ir jausena turi būti gera. Gerai, paskutinis dalykas, tai ką pasakytumėt šiandien tinginiam, kurie galimai ant sofos dabar šveičia beigelius su kokiu nors kreminiu sūriu ir dar pasidėjo šalia vaisių lėkštę ar ten džiovintų vaisių lėkštę ir vis dėlto neplanuoja eiti pasivaikščioti net. Tai ką jiems pasakytumėt šį rytą? Aš sakyčiau, jog jeigu turite problemų su viršsvoriu, tai pažiūrėkite į tai ne iš savo išvaizdos pusės, bet iš sveikatos pusės. Jog per didelis svoris tai nėra tik tai, ką mes metom veidrodį. Yra kur kas daugiau viduje ir kuo metai eina tolyn, tuo tas viršsvoris yra blogin. Ir vidus baisin. Taip, tai yra visceraliniai riebalai, kuriuos reikia būtinai deginti, nes yra spaudžiami vidiniai organai ir reiktų pagalvoti apie savo sveikatą. Neveltui yra statistika, jog greičiau miršta žmonės, kurie turi viršsvorį, o iš viso, kuo mes arčiau esam senatvės, tuo yra geriau, kad mes turėtume mažesnį kūno svorį. Ačiū labai, Artur, jūs puikiai kalbat, man labai patinka, kaip jūs elegantiškai visus mus gąsdinat, tai buvo nuostabu, tai buvo Agnė Grigaliūnienė, Umamis Konis, sveikos gyvensenos ekspertas Artur Svon, visą laiką jį galite rasti socialinėje medijoje, aš jums linkiu būti lengvais, linksmais ir sveikais. Gero šeštadienio, mano laida, kaip visada, galite žiūrėti žiniuradijas.lt. Iki. Iki. Umami skonis.